Vieną dieną sugrįžę iš Klaipėdos, mes jį radom negyvą prie namo durų. Aš labai norėjau, kad jis atsistotų, verkiau. Ir labai norėjau, kad jis būtų nemiręs. Po jo mirties praėjo 2 metai. Tikiuosi, jis dabar šunų rojuje. Kai brolis pradėjo loti, mūsų kaimas įtempė ausis. Brolis lakstė palaidas, kandžiojo vabzdžių dvaseles. Kai paštininkas pasiskundė, kad negali užmigti, seniūnas išsitraukė šautuvą ir šovė varnų pūrį. Brolis liko stovėti ant 4, per greitai prarado išgyvenimo instinktus. Siunčiau broliui laiškus, aišku, naivu tikėtis, brolis laiškus apseilėdavo ir užkasdavo giliau nei smėlyje žaislus. Bandžiau jį apsaugot, galbūt per vėlai. Kaimo girtuoklis kirviai sviedė į brolio pusę. Brolis sulojo, kelis kartus sutrūkčiojo kojelėm, visai kaip tada, kai šoko skardžio aikšteliai, pasileidęs Wake Me Up per kolonėlės. Kitą rytą kaime pranešė, paštas uždaromas. Kiemo vaikai atkasė pirmąjį laišką. Kai 6 skendau vonioje, regėjau šviesą. Ji buvo tokia balta ir šilta kaip pienas, krintantis apklotas, lopšinės lingavimas. Norėjau pasiekti, bet pajutau, kaip tempia mane į viršų. Ryškėjo akinanti šviesa vonios lempučių. Buvom kažkokioj skiliai, vadinkim namais, liepia valgyti sriubą. Klausiu, ar čia panoptikonas, į mane žiūri šmėklą, valgau toliau taip bloga, kad tuoj atpilsiu. Mano sesė išniro žandikaulis, jį vaikšto po namus, jie yra mirę. 1, 2 lėkštė ir akis manęs nepaleidžia. 3 lėkštę teškiu tiesiai į veidą, jis tuščias. Mano sesė išniro žandikaulis, kvieskit greitąją. Tokį raštelį ištraukiu šukiu, matau, kaip juda bedantė burna. Mūsų durys yra užkirstos. Mano sesė išniro žandikaulis, jos burna apsuka balintą juostą. Ir kodėl tokia paini ši erdvė, vadinkim namais, vadinkim beformę tuštumą. Ją plėšo į lėkštę, ji byra į smėlį. Mano sesė išniro žandikaulis, taip prasideda pabaigos. Tik nesijuokit, prašau, nesijuokit, nemegau ištisas paras, kol viena kitą akimis perveriam. Dabar tave atpažįstu. Mano sesė išniro žandikaulis, tuoj kažką pasakys. Kai buvau 15, su draugė ieškojom tualete taisytų kamerų. Sakė, mus seka. Dar sakė, mus puola ateiviai, draudžiama naktimis vienoms vaikščiot. Bet vaikščiojom. Norėjom pamatyti ateivių migdolinės galvas, ilgas liesas rankas ir kai draugė pamatė kameras, ateivius ir kitus įtartinus objektus, baltose koridoriuose jai suleido haloperidolio.
Ji miegojo gražiai, tarsi būtų snieguolė, kurią tuoj pabučiuos 7 nykštukai ir ji pabus saugiame pasaulyje. Ji pabudo, bet pasaulis nebuvo ne per migdolo gramo saugesnis, drebančiam rankom perbraukė lūpas dažu, nusišypsojo į vasaros pusę. Atsimenu, ją gražią, pilną paranoidinių balsų, kurie pasitvirtina. Kur tu dabar esi? Fikcija suskamba galvoje, kai tirpstančių kūnų įmoka vaistininkiai už saugesnį pasaulį. Įkiškite kortelę į bankinių kortelių skaitytuvą ir sekite instrukcijas. Pasiimkite prekes. Pasiimkite kasos kvitą. Ačiū, kad pirkote. Lauksime sugrįžtame. Panardinam galvas, toks duslus raudojimas, lyg vaiko, lyg banginio, visas kilimas įmirkęs. Jei kas rastų tos slidžius kūnus geibstančius ant kranto, dabar jį ieško savo nuotraukų, lagamino, neturėjom kur apsistoti, miegom užsikasę smėlį, jį valosi dantis, pjauna į dugną, bangos nuneša kūnus paskandinus, rozalijas, gvazdikus, astras, kiparisus, kartelius, pelargonijas, narcizus, tulpas, alyvas, jai apsvaigsta galva, išvyti basi, naktį švyti vaikai 4-5 metų. Mama linguoja vonios kampe, nuvalius stiklo miesto griūvantis vaizdas. Apokalipsė niekas nebetiki, tik patvinus virtuvę. Ji negali kvėpuoti vedinam, tai kur tos nuotraukos tie lagaminai? Jie apsivelka plaukimo kostiumą, klausia, tai kada užsukti čiaupą? Mykolas nešasi vandens šautuvėlį, o sesė kamštuką laisto gėles. Pykšt, pokšt. Prieina prie upės, Mykolas pripildo vandens šautuvėlį, o sesė skandina kamštuką. Pykšt, pokšt. Gazos ruožas, berniukas renka šratinius, jo sesė minu žiedus. Pykšt, pokšt. Kareiviai sustingęs metalas, berniuko koja sesutės kasa. Pykšt, pokšt. Kaukia sirenos, skęsta gėlių galvos. Pykšt, pokšt. Mykolas šauna, sesutė užsidengia akis. Even if a samurai's head were to be suddenly cut off, he should still be able to perform one more action with certainty. If one becomes like a revengeful ghost and shows great determination, though his head is cut off, he should not die. Norėjai sugriebti jos ranką, kad nemaitintų alkano šuns. Žodžių negirdėjau, tik klojimą, stebėjau tekančias seilės, šuniui matant jos ranką, tokią minkštą ir skaisčią kaip iš renesanso paveikslo, potėpių sukurto rojaus, į kurį vargu ar įžengsiu. Bandau prisiminti, buvus ten ar ne, tikrinu angelo piršto įspaudą tarp lūpų ir nosies dar likęs. Turėjau užmiršti, bet viską prisimenu. Man stovint už paveikslo rėmų, šuo prašęs į lauką. Nesuprantu namie ar gatvėje, vedžioju po instaliacijas, jos tikrai gražios, bet ką su jomis man dabar daryti? Atėjau ne pas jas, pas tave. Gerai žiūriu tos kylančius, stringančius, kartais krentančius objektus. Gerai, jei tau įdomu, galiu žiūrėti 1-2 valandas, bet ar po to atsisuksi?
Ir taip visai be žodžių pabučiuoja jūros kriauklę mano ausy. Štai ta akimirka švelnus aksomas, jo negalėdavau nusipirkti. Dabar mano ausy tavo lūpos, krūtinė koja, alveolių plėvelė, arterijos. Protas juk protas, svarbiausia, kaip be jo sugrįšim namo. Svirduliuodami einam, sakytum girti, bet ne aš. Sakau, čia ne aš, sunkiai artikuliuojamas sapnas po sapno. Pritemdytas vaizdas iš šonų, gal rūkas, gal bangos, koralų kraujo lašeliais kieme užklostytos lėlės. Bet tu negirdi, tu netiki, jie netiki. Tai kodėl žiūrėjau tas instaliacijas valandą dviejai netiki? Juk pati žinai, juk pati žinojau, juk vis kartoji kaip papūga nelesintą 10-metį. Galėčiau klausytis, kaip tu kartoji valandą dvi, bet pati susimaišau, kas kartoja ir kas iš to jei žinočiau. Ar išvesi mane iš šio keisto pasirodymo sugadintos šventės, jei surasiu tą vieną žodį, tarsi pamestą batų raištelį, jei sakysiu tiesą, jei pažadu tikrai ir patikėtum. Ar liktum mano ausy saugoti jūros kriauklę? Inkliuzas vandens čiuožiko. Kai mes bandome apčiuopti, kaip jis įstrigo anapus stiklo, esam arčiau savo kontūrų po Adidas striukėm. Jei leistų mum čia pasilikti, jei visų savo kūnų būtume akmens keveldros cementas ištaškyta molinos žemės tešla, gal ne taip greit mūsų motinų rankos nusvirtų, gal ne taip greit mūsų kiemą pasiektų apokalipsė, gal tik mes, vienas kito užkliudę, kas kart jie ištiktume ir įkliuvę inkliuzę pagaliau susilietume lūpomis. Tu nusivelki paltą, po juo išopėjęs korys, slepiasi bitės. Jos liečia mane, spiečiasi kaklo linki, aš pajaučiu geismą. Mano bitės kovoja prieš tavo bitės aprauda mano bitės palieka tavo bites, meluoju. Tavo bitės miršta ant mano bičių. Mano bitės pamiršta anksčiau. Kai bloga, ji susisuka į kokoną. Užsikloja, atsigulu jai prie kojų, šunytis artumo ieškantis, iš instinktų prisirišantis, truputį sucipia ir užmiega. Jei sapnai tik kartais surrealistiniai, tai mirtis visada. Nuogas kūnas ir kardeliai veriantis pirštus, jos lūpos lyg liestų Madoną. Ir jie verkia dailiai ir neša gėles, iš jos pilvo išskrenda tropiniai drugiai. Negalėjau atpažinti sesės, veidas buvo juodas tarytum, užtušuotas kaip nevykusi karikatūra ir kas šitaip sumaitovo priekinį stiklą atsitrenkė stovėjimo aikštelėje, kol mes pirkome ledus. Žinoma, paslapčia kvietėme policiją, bet atvyko. Vis atvykdavo naktis, nuvalau priekinį stiklą, vildamasi pamatyti sesės veidą. Jos akys haskio mišrūno primena, tik tu žinai, ką jos prisimena.
Bėkime, sesę, bėkime į ledų kioską, kiškime veidus į šaldymo kameras, čia mūsų neras, čia randų nematys. Buvo serialas Marisol apie mergaitę su randu veide. Jau atvyko, melsvais švyturėliais žypsi. Dabar matau mano sesę, tavo veidas jau subrendusio dangaus. Tikiuosi, kad miegu, tikiuosi, kad būsiu. Pabučiuoju tau į plaukus, pakeli galvą ir klausi, kada pas mane atvažiuosi. Tavo oda kvepia muilu. Mano vaikeli, mus skiria 5 stotelės, jų stiklas byra. Autobuso duris atsidaro, užsidaro. Tavo plaukai kas kartą vis ilgesni. Bandai išmatuoti, kada pasieksiu autobuso stogą. Gal dabar pasieksiu. Mano vaikeli, tu nežinai, kaip norėčiau, kad sužinotum, kad visa tai tik sapnai dienomis. Mes greitai pabusim ir lipsim į kitą autobusą. Kaip sutvarkyti šitą jovalą, kaip pamažu trupo tavo dalys, štai nukrito blakstiena, štai rausis, kairė ranka, kojos girnelė, kieso bolys ir kita. Viskas taip pasklidę, einu iš paskos ranku, apsimetu, kad nieko nebūta, kad tiesiog pridėsim arbatos puodelį prie lūpų, jų liko tik pusė ir tuoj prasidės nauja era su nuotykiais, kurių nebandžius. O kol kas važiuoji su redučiais užsimerki, už kelių metrų griovys, apsaugų dar nepardavė, nors tu jau visą save veltui išdalijus. Atsargiai šaukia vėlės, garsiai nusijuoki, prašai, išverskit į kalbą, kurios moka žirmūnuose. Kažką praleidau, nieko neatsimenu. Tik kad lankiau darželį ir kai po 5 surinko vaikus, mane tempė į skirtingas puses. Negalėjau pasirinkti, su kuo likti, tai likau prie cigarečių dūmų ir kai būnu viena, kai nesulipusios dalys vėl trupa, nekvepuoju, o tada prašau atlikti po vieną judesį. Pakelk ranką, sulenk ranką, apglėbk save per pečius, kad nesutrupėtum. Jei tau visai blogai, eik į karate, smūgiuok riksmu kijai, atremk keliu, parašyk mamai, vėl 4 ropoju, ar padėsi atsistoti. Įsijunk į Songoką, reflektuok jo evoliuciją nuo taško iki kinto debesies, nuo debesies iki ikonos ant maikės iš Humanos už 3 eurus, persižegnok, nors ir ne ta ranka, nors ir ne tam dievui, nors ir tavasis jau visai priekurtis. Pažvelk į trikampį sienoje, į trikampį 3 B klasės sąsiuviny, medituok, kol taps apskritimu, apspjauk geometriją, nueik į šokių aikštelę, numirk minioje, pasikviesk draugą, kuriam taip ir neišdrįsai parašyti. Ir tave užmiršo, meluoji, kai šitai sakai, žinai, kad galėjot peršokti objektyvų laiką, trūko tik vieno, tik tak. O kartą močiutė su Puma treningais prie turniko pasakė, dabar galit stumdyti pabaigą savaip. Paskutinis judesys, gervės šuolis ir smūgis lūpom į lūpas.
10 dienų, tik 10 dienų reikia išbūti ramiai, dėlioti žingsnį po žingsnio, net menkiausią žingsnelį, lyg neštum per 9 gimtadienį tetos dovanotą porceliano puodelį. 10 dienų, tik 10 dienų reikia nejudinti savo minčių, žiūrėti pro langą į tą pačią, tuo pačiu laiku atskrendančią varną. Galbūt išėjus jūs prasilenksit, gal net tavęs paklaus, kaip sekasi užmiršti. 10 dienų, tik 10 dienų ir tu sužinosi, kas tave paliks griūvant degtukų bokštui, o kas trauks užspaustas galūnes, tvirtins konstrukcijas, kraujagyslių tinklą, išsiųs žinutę. Kaip tu? 10 dienų, tik 10 dienų ir tu išeisi į gatvę, apsikeisi su kiekvienu praeiviu kraujo plazma ir daugiau neskaudės. Daugiau šitaip neskaudės. O jei praeis 10 dienų ir skaudės, skaičiuotė kartosis kaip fazė sodininko kalendoriui. Kas tada tau užklos priešpilnį geliančias pėdas? Kas suskaičiuos iki 10? 10 dienų, mieloji, ir tu sužinosi, o dabar eik miegoti. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1. Jei būtum, ar glaustumės prie kojų, ieškotum savo kaulo, šįryt prisnigus pasauliui didesniam, nei glėbė mano rankos, neva netyčia galvą mėnulės panardintum. Ir lauktumėmės atšilimo, nes kojos jau visai sustingo.